Dar papasakosiu, kas dar buvo svarstoma susirinkimuose. Jau minėjau, tai yra knygos istorijos, knygos meno dalykai. Ypatingai savo prisiminimuose, kaip rašo Petras Jakštas, kad ypatingai įdomus pranešimai būdavo Vaclovo Biržiškos ir paties Pauliaus Galaunės. Tai aišku, temos aiškios, apie ką kalbėjo Biržiška. Apie lietuviškus slapyvardžius, senąją lietuvišką periodiką. Bet tarkim, įdomiai kalbėjo Antanas Rucevičius apie Švyturio knygų leidybos bendrovę. Pats Balčiūnas apie Skoriną, Pranciškų Skoriną pranešimą rengė, apie Zavadskio spaustuvę. Kartais būdavo kviečiami susirinkimus ir kviestiniai pranešėjai. Tarkim, Tadas Lomsargis 38 metais skaitė pranešimą knygų, apie knygrišystę ir tas pranešimas turėjo tapti straipsnių trečiajam 27 knygos mėgėjų metraščių, kuris dėja nebuvo išleistas dėl visų politinių įvykių. Žodžiu, kaip rašė Petras Jakštas apie tą bendrąją atmosferą, kaip gyvykdavo tie susirinkimai. Jis taip rašė, nors draugijos nariai buvo įvairių politinių ir ideologinių pažiūrų, bendraujant ar sprendžiant draugijos reikalus, niekad jokių ginčių ar nesutarimų nekildavo. Tai buvo vieningas ir kultūringas kolektyvas. Visi susirinkimai prasidėdavo apie 19 valandą, o baigdavosi apie 23. Tačiau retkarčiais pasitaikydavo, kad išsiskirstydavom ir po vidurnakčio. Taip atsitikdavo, kai susirinkimas vykdavo svetingų narių šeimose. Kanauninkas Juozas Tumas niekad nelaukdavo vakarienės pabaigos. Sparčiai pavalgydavo, gėrimų neragaudavo, staiga pakildavo iš užstalės, pribėgdavo prie sėdinčio šeimininko nugaros, pabučiuodavo į pakaušį ir kaip meteoras dingdavo. Kartais net nepastebėdavom, kad jo nėra. Tarp kitko, kitoje vietoje Petras Jakštas įdomiai prisimena, kad nuo tokios prašmatniausios vakarienės po tų susirinkimų tai būdavo pas Urbšius, o jau kukliausios tai būdavo pas Vaižgantą, nes jis sakydavo, panė, juk aš esu blaivybės draugijos pirmininkas. O ir taip pat pas patį Jakštą, jis tada dar buvo nevedęs, gyveno kukliai, nuomavusi butą ir jam tekdavo prašyti tiesiog buto savininkės, kad ji parengtų kuklę vakarienę. Jis buvo davęs įžadą negerti vyno tol, kol Vilnius nebus atgautas kaip Lietuvos sostinė. Ir jam pavyko šį įžadą įvykdyti, nes 40 metų vasario 27 dieną buvo suorganizuota ekskursija į Vilnių. Tuomet, kaip minėjau, Kazys Bizauskas buvo ministro pirmininko pavaduotojas, įgaliotasis vyriausybės atstovas Vilniuje, rezidavo dabartiniuose prezidento rūmuose, ten ir gyveno. Taigi, ta įsimintina kelionė yra aprašyta jo prisiminimuose ir Jakštas apie ją, apie tą 40-ųjų vasario 27-osios vakarienę rašė taip. Po susirinkimo visus dalyvius ponai Bizauskai pakvietė vakarieniai. Nors kelis kartus keitėsi sakytų rūmų šeimininkai, tačiau baldai, valgomojo servizai nuostabi būdu išliko tie patys. Lėkštės dar tebe buvo su rusų caro Nikolajaus venzeliais, tai yra ženklais. Dar tebe buvo senieji sidabriniai šaukštai, peiliai, šakutės. Per šią vakarienę aš pirmą kartą gyvenime išgėriau visą taurę prancūziško geltono vyno, nes pirmą juokaudamas sakydavau, kad vyną gersiu tik Vilniuje. Pažadą ištesėjau. Apie bendrąją atmosferą draugijoje gražiai yra rašęs ir Vilhelmas Burkevičius. Išskirtinė draugijos savybė – jos intimumas, apibrėžtas narių skaičius, knygos žinovų ir mėgėjų elitas, suvienytas vienos bendros veiklos ir pasiryžimo dirbti lietuviškai knygai. Draugijos susirinkimuose buvo ne tiek svarbu aptarti darbo klausimus, bet pajusti to uždaro knygos mėgėjų ratelio dvasę,
prasme atsitraukti nuo kasdienio gyvenimo ir pabūti knygos pasaulyje. Tai va šitos dvi citatos labai ryškiai apibūdina tą bendrąjį draugijos, tą bendrąją atmosferą. Taip, ką dar darė draugijos nariai? Be minėjau parodos, minėjau susirinkimus, rengė ekskursijas. Ekskursijas rengė ten, kas buvo į tas vietas, kurios buvo susijusios natūralu su knyga. Kai tik Šiaulių Aušros muziejus surengė knygų parodą, draugijos nariai susiorganizavo, sėdo į traukinį ir nuvyko tos parodos apžiūrėti į Šiaulius. Lygiai taip pat buvo nuvykę apžiūrėti Marijampolėje, Marijonų vienuolyno labai įdomios bibliotekos. Kaune apžiūrėjo Kauno kunigų seminarijos biblioteką ir žinoma apžiūrėdavo savo narių asmeninės bibliotekas, kai ten vykdavo draugijos narių susitikimai. Bet svarbiausias draugijos veiklos baras buvo leidyba. Reikėjo parodyti pavyzdį, kaip turėtų atrodyti ta tikroji knyga ir kad jų išleistos knygos būtų pavyzdys ir tiražiniai knygai. Ir iš karto reikia pasakyti, kad jiems pasisekė tą padaryti. Ketvirtasis dešimtmetis jau ir kitų leidėjų, kitų leidiklų, ypač po 37 metų Paryžiaus pasaulinės parodos, kurioje draugija buvo apdovanota už dvi gražiai išleistas knygas, ne tik patys knygų dailininkai, draugija gavo Grand Prix, pagaliau ir spaustuvininkai, o spaustuvininko gretas draugijos atstovavo ir Antanas Rucevičius, spindulio spaustuvės vedėjas ir spaustuvės vienos skyriaus vedėjas Strazdas. Žodžiu, jie pradėjo ir kitoms spaustuvėms tiesiog pasiūlyti geresnį popierių, žodžiu, konsultuoti tais knygos, gražios knygos, gerai apipavidalintos knygos klausimais. Iš viso draugija išleido 10 leidinių, 8 knygas ir 2 lakštinius spaudinius. Pirmasis, tai buvo 33 metais Vytauto Kazimiero Jonino sukurtas Vaižganto portretas. Draugija rašė vardan vainiko ir atminimo vardan. Jis portretas buvo po to įdėtas į metraštį. Vaižganto portretas išleistas didelio 1000 egzempliorių tiražu. Formatas nedidelis ir sunkiai sekėsi jį platinti. Taigi draugija 40 metais uždarius jo buvo labai daug, dar daug, keli šimtai egzempliorių išlikusių. Platinimas apskritai sunkiai sekėsi. Tarkim, šį portretą buvo mėginama siūlyti parduoti per švietimo ministeriją, siūlyti mokyklom, kad mokyklos galėtų įsiginti, bet draugija gavo atsakymą. Formatas per mažas, klasėje sunku jį reiškia pakabinti prie lentos. Vis dėlto draugijos išleisti 2 metraščio tomai, pirmasis 33-aisiais metraštis ir 37-aisiais, tai yra pats vienas iš svariausių draugijos leidinių. Dabar praėjus vos ne šimtmečiui po šių leidinių pasirodymo, mes juos tikrai drąsiai galėtume jau įvardyti kaip knygotyros mokslo darbų pirmtakus. Tai, kas dabar Lietuvoje leidžiama kaip knygotyros mokslo žurnalas Knygotyra, tai va šitie 2 tomai davė pradžią tokiai moksliniai literatūrai. Ir reikia pabrėžti, tą darė saviveiklinių būdų. Nu, buvo ir profesionalų, tarkim, Vaclovas Biržiška čia arba Mykolas Biržiška rašė savo ir skelbė savo straipsnius, bet visa leidyba vyko saviveiklinė, bet pagal rezultatą tikrai ji buvo profesionalų leidyba. Žodžiu, draugija veikė kaip atskira leidykla,
negaudama jokių dotacijų, veikė už savo lėšas. Tiesa, viena dotacija vis dėlto draugija buvo priversta prašyti tos dotacijos, kai 37 metais ruošėsi minėtai pasauliniai Paryžiaus moderniojo meno ir technikos parodai, taip sugulė, kad jie leido 3 leidinius ir jiem tiesiog pritrūko apyvartinių lėšų. Tada jau buvo specialus komitetas parodai ruoštis užsienio reikalų ministerijoje suburtas ir draugija kreipėsi į komitetą ir gavo 1000 litų dotaciją. Žodžiu, 27 knygos mėgėjų metraštis yra paminklas jos nariam ir visai draugijos veiklai. Kita vertus, tai šitie visi leidiniai, tai yra bibliofilinių leidinių leidybos etalonas. Jie buvo leidžiami ir masiniai, kaip tiražiniai leidiniai, bet tuo pačiu tam tikras skaičių šių leidinių buvo leidžiami specialiame pagerintame popieriuje, taip vadinamame dažniausiai iš Vokietijos atsisiųsdindavo to popieriaus, japoniškas popierius. Ir štai visi leidiniai turi tokį įrašą. Tarkim, metraščio pirmame tome įrašyta, išspausdinta 312 egzempliorių, kurių pirmas ir 27 knygos mėgėjams. 28, 29 bibliotekai, draugijos bibliotekai, o romėniškais skaitmenimis pažymėti, o arabiškais 271 parduoti, 12 egzempliorių nenumeruotas. Va štai šitas egzempliorius yra pažymėtas 158 numeriu arabiškais skaitmenimis, vadinasi, jis buvo skirtas parduoti. 35 metais draugija išleido 3 leidinius. Štai vienas iš jų, tai yra Vaclovo Biržiškos bibliografija. Nedidelio formato knygutė buvo sumanyta pagerbti Vaclovo Biržiškos 50-metį, kuris buvo 34 metais. Reiškia, tais metais nepasisekė to padaryti. Tokį sumanimą pasiūlė irgi Vytautas Steponaitis. Tai nėra originali knygutė turinio prasme. Biržiškos bibliografija, taip pat kaip Biržiškos bibliofilija ir biblioteka, tai yra profesorius Biržiškos parašyti straipsniai visuotiniai lietuvių enciklopedijai. Analitiniai straipsniai gerai parengti, nepraradę savo mokslinės vertės ir iki mūsų dienų, jie buvo tiesiog perspausdinti, turėjo būti perspausdintos 3 knygutės, perspausdintos tik tai 2, bibliografija ir biblioteka. Pati svarbiausia bibliofilija nebuvo perspausdinta, labai gaila, bet taip. Tada 35 metais Vaižgantui skirta, čia neturiu parodyti šito leidinio, išėjo Vaižganto pragiedrulių fragmentai, pavadinti Milžinų dvasios, parengta Balčiūnu su Antano Kučo iliustracijomis. Ir, kaip minėjau, 37-aisiais vienas svarbiausių, gražiausių leidinių, Viktoro Petravičiaus iliustruota liaudės pasaka Gulbė karaliaus pati, specialiai rengta Paryžiaus parodai ir laimėjusi Grand Prix, išgarsinusi ir draugiją, ir buvusi pagrindas startas Viktoro Petravičiaus kaip dailininko grafiko karjerai jo tolimesniems darbams. Ir, kaip minėjau, ten aukso medalį 37 metų Paryžiaus parodoje laimėjo ir Mečislovo Bulakos iliustruota Biliūno liūdna pasaka. Dar po metų 38-aisiais draugija išleido tokį, sakytumėm, lankstinuką. Jis vadinasi 27 knygos mėgėjų leidiniai. Taip, tai yra toks reklaminis leidinukas, kuriame jau aprašyti jų draugijos išleisti leidiniai ir ypatingai atkreipiamas
dėmesys į tuos apdovanotusius, tai yra Petravičiaus ir Bulakos iliustruotas knygas. Ir turėjo būti 40-ais išleistas metraščio trečias tomas. Ir štai dabar, kodėl jis nebuvo išleistas, tai yra tie 40-ųjų metų politiniai įvykiai. Žodžiu, pereinam prie liūdnosios dalies, tai yra prie draugijos uždarimo. 40-as vasario mėnesio toks 27-osios dienos cituotas susirinkimas įvykęs Vilniuje, reiškia, draugijos narius irgi padalino. Dalis jau persikėlė ir dirbo čia Vilniuje. Biržiška jau pradėjo vadovauti be Kauno universiteto bibliotekos, jis jau tapo ir Vilniaus universiteto bibliotekos direktorium. Steponaitis stengiasi nirtingai toliau komplektuoti medžiagą trečiajam tomui, buvo užsakytas popierius. Prašė parašyti straipsnį apie Vrublevskių biblioteką, kreipėsi į čia dirbusią Burokienę, bet paskutinis susirinkimas, į kurį dar susirinko, na, sakyčiau, pats pagrindas aktyviųjų draugijos narių, įvyko 40 metų gegužės 27 dieną Kaune. Jame dalyvavo visi pasirašę savo parašais Urpšienė, Jakštas, Balčiūnas, Steponaitis, Galaunė, Cimkauskas, Rucevičius, Turauskas, Burkevičius, Strazdas ir Bizauskas. 40 metų Liepos 27 Rucevičius rašo atvirlaiškį Cimkauskui iš Leipalingio. Atvirlaiškis labai įdomiai įvardytas. Vadinasi, mielam draugui, advokatui Viktorui Cimkauskui. Adresas Kaunas, Gedimino ir Duonelaičio gatvių kertė. Netgi adresu tikslaus nenuoju, bet jis pasiekė Cimkauską. Mano galva, tas kreipinys mielam draugui turėjo tam tikro nusarkazmo, nes jau ponų nebeliko, visi turėjo būti vardėjami draugais. Kita vertus, Cimkauskas iš tikrųjų buvo mielas bičiulis visų. Ir ką rašo Rucevičius? Sveikinimas 27 knygos mėgėjų iš Leipalingio. Linkiu draugijai ištvermės ir sunkiomis gyvenimo dienomis. A. Rucevičius, Liepos 27. Žodžiu, tą mėnesio 27 dieną, jeigu kuris nors draugijos narys nebūdavo Lietuvoje ar Kaune, jie stengdavosi kažkokiu ženklu parodyti, kad tą dieną prisimena. Ir dar Liepa rašo šitą. Taip netgi tais geraisiais laikais, kai, tarkim, Steponaitis būna kur nors komandiruoti į Talinę, rašo tokį laiškelį, arba atsitiktinai gal susitinka trys Paryžiai. Jie visi parašo laiškelį atvirlaiškiais kauniškiams. Žodžiu, tokie labai gražios bičiulystės ženklai yra. Bet draugija jau artėja prie uždarimo. Štai mėginta dar kažkokiu būdu naiviai, aišku, dabar jau mes suprantam, tie mėginimai atrodo, bet Liepos antrą dieną archyvė iš Liepos antros dienos data pažymėtas išlikęs dokumentas, adresuotas vidaus reikalų ministrui, pasirašo pirmininkas Steponaitis ir sekretorius Simtkauskas, kuriame yra toks tekstas. 27 knygos mėgėjų valdyba prašo leisti 27 knygos mėgėjų draugijai veikti ir toliau. Registro numeris 27. Nurodoma valdybos sudėtis. Ir, žodžiu, naivus mėginimas prašyti ir toliau, jiem toliau leisti. Ir rezoliucija raudonų peštukų parašyta jau vėliau Viktoro Cimkausko. 40 metų rūpjūčio 26 dienos vidaus reikalų ministro nutarimu draugija uždaryta. Štai čia yra draugijos sąrašas ir nario mokesčio įmokos 40 metais. Šitas dokumentas irgi atrodo gailiai, todėl, kad stropus draugijos nariai įmokėjo mokestį į priekį.
po 5 litus už visus 40-uosius yra įmokėjęs Kazys Bizauskas, suimtas ir kalintas ir 41-ais sušaudytas, Petras Jakštas, Marija Urpšienė, Eduardas Turauskas, Vytautas Kazimieras Jonynas, kiti nespėjo įmokėti. Žodžiu, draugija buvo kartu su visomis kitomis, bet kokiomis tuo metu egzistavusiomis draugijomis buvo uždaryta. Turtas turėjo pereikti LTSR dailininkų sąjungai, tada kažkokiu, dabar net nelabai žinom, kaip pasisekė, bet kažkokiu būdu Vytautui Steponavičiui pasisekė pasiekti, kad turtas būtų ne dailininkų sąjungai atiduotas, nes jo manimu tai visiškai nelogiškas nutarimas, o knygos perduotos Čiurlionio galerijai, tai yra Galaunės dispozicijon, o archyvas turėjo pereiti Kauno universiteto Vaižganto muziejui. Kaip žinom, šeštajam dešimtmetį archyvas buvo pervežtas į Vilnių ir dabar saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Žodžiu, draugijos narių likimas kai kurių labai tragiškas, kaip minėjau, 41 metais. Metus beveik kalintas Kazys Bizauskas buvo vežamas į Rusiją, bet prasidėjo nacistinės Vokietijos ir Sovietų Sąjungos karas ir jis buvo sušaudytas netoli geležinkelio stoties, kažkur netoli Polocko. Lygiai taip pat buvo sušaudytas kitas draugijos narys, Leopoldas Bagdonas. Viktoras Simkauskas pateko į Kauno getą 44 metais. Geto žmonės buvo varomi darbams į miestą ir taip pavyko jam Cimkauskui dar pasimatyti su Paulium Galaunė ir jis prašė labai, kad Galaunė išgelbėtų jo asmeninę biblioteką. Deja, pats Steponaitis labai stengėsi kažkaip išgelbėti patį Cimkauską, nepavyko, nors Steponaitis savo šeimoje išgelbėjo 4 žydų vaikus, slėpė juos ir išgelbėjo. Cimkauskui labai rūpėjo jo ekslibrisų rinkinys. Tiesa, pats Galaunė kažkaip irgi jam pasisekė iš pradžių, kaip jis pats pasakoja, šitie jo prisiminimai yra užrašyti Vlado Žuko ir publikuoti, kad jam pasisekė vis dėlto iš Cimkausko būto paimti ir sudėti į 2 tačkas, vadinasi, 2 karučius, ne taip jau mažai, pačių vertingiausių knygų ir tuos ekslibrisų rinkinius ir pervežti į Čiurlionio muziejų. Deja, kažkas matyt pamatė, paskundė ir vokiečių kareiviai iš karto prisistatė ir tuo tą visą turtą konfiskavo. Kad tai buvo labai vertingi dalykai, rodo ir tas toks faktas, kad Rozenbergo štabas, tai yra specialus organas vertingiausiam spausdintiniam rankraštiniam paveldui nacistiniai Vokietijai išvežti, iš Rozenbergo štabo dokumentuose yra specialus įrašas. Advokato Cimkausko biblioteka, bucheriai, kaip jie vadina. Ir istorikas Klimavičius yra domėjusi šią bylą ir jis rašo, kad Cimkausko rinkiniai buvo išvežti į Vokietiją iš tikrųjų, bet kaip po to buvo sugrąžinta į Tarybų sąjungą po antro pasaulinio karo, bet kadangi jo rinkiniai žymėti ekslibrisais Cimkovskava, tai yra rusiškai, tai yra daugiausia dar jo tėvo ir senelio žinomų Šiaulių knygininkų, knygino savininkų, priklausiusių tai kultūringai žydų inteligentijai, kurie kalbėjo turbūt rusiškai tie ekslibrisai yra rusiškai ir tokių knygų dabar tikėtina, kad gali būti dabartiniai Baltarusijoje ir Ukrainoje neva kaip
jų ne lietuvių, įžymėtų tais rusiškais ekslibrisais. Marija Urbšienė kartu su vyru Juozu Urbšiu irgi buvo suimta ir nuo 40 iki 54, tai 14 metų kalėjo įvairiuose Rusijos lageriuose, 56 sugrįžo į Lietuvą, bet jau buvo palaužta ir 59 metais mirė Sibire, žuvo Zigmas Rusteika, apskrities teisėjas iš Panevėžio. Kiti draugijos nariai pasitraukė į vakarus, dar kiti slapstėsi, tarp jų ir Petras Jakštas, ir Vytas Tautas Steponaitis. Žodžiu, draugijos ta baigtis tokia tragiška ir juo labai yra liūdna, kad tai buvo labai, nu žodžiu, draugija buvo savo veiklos epogėjui, tai buvo kūrybingi, veiklus žmonės, kurie tikrai dar daug galėjo padaryti mūsų kultūros labui. Baigdama noriu pacituoti Vladą Žuką, kuris taikliai yra apibūdinęs šios draugijos reikšmę lietuvių kultūros istorijai. Jis rašė taip: 27 knygos mėgėjų draugija daug nusipelnė lietuvių kultūros istorijai. Knygotyrai, ypač knygos meno raidai, jį propagavo dailiasias knygas, ugdė bibliofilinius polinkius, draugijos rūpesčių imtas spausdinti numeruotus egzempliorius geresnėme popieriuje, jai priklauso knygų formato standartizavimo idėja. Jos išleistos knygos ugdė visuomenės estetinį skonį, pagarbą dailiai knygai, kėlė knygos kultūrą. Pridursiu tik, kad visą tai padarė keletą žmonių visuomeniniais pagrindais greta savo tiesioginio darbo, o visą tą padaryti įkvėpė juos meilė knygai